Druskininkai jau spėjo įrodyti, kad veiklos mieste yra visiems. Kurortas mėgiamas tiek lietuvių, tiek poilsiautojų iš užsienio kraštų. Miestas kasmet stengiasi pasiūlyti savo svečiams naujų pramogų ir veiklų, kuriomis galėtų džiaugtis visi, norintys pailsėti ramybėje ar laiką praleisti aktyviai. Apie tai, kuo Druskininkai patraukia akį ir kodėl čia apsilanko tiek žmonių, kalbėjome su miesto erdvėse sutiktais poilsiautojais. Vasarą leidžiam dirbdamos stovyklos padėjėjos, padedam prižiūrėti vaikus. Buvom Grūto parke, taip pat važiavo šiai vaikai į Liškiavą, tenai aplankė Piliakalnį, buvo bažnyčiai. Daug labai akvaparkai, Dineikos parkas, labai daug pramogų įvairiausių. Čia užtenka tik pasivaikščiot, nes aplinka labai graži ir šiaip ramu. Eiti į akvaparką, keltis su keltuvu per į Snow Areną keltis. Na, parke, bet ten gali ten tokios kaip trasos, Dineikos parkas, gali ten laipiot, čiužinėt, gali pramogauti. Važiavom čia, iš tikrųjų, tai norėdami nueiti į vandens pramogų tą parką, ne? Pasikėlėm su tuo lininiu keltuvu ir šiaip gražu čia. Rekomenduočiau, ypatingai su vaikais gera vieta. Kam ko reikia, kam reikia aktyvaus poilsio, kam reikia pasyvaus poilsio, vis tiek daugumas čia, kas aktyvaus poilsio, tai tie puikūs visi dviračių takai, visi tikrai yra ką veikti, kiekvienas pasirenka su šeima parkų tiek daug, atrakcionų tiek daug, man atrodo, kad kiekvienas atranda to, ko jam reikia, ko jis ieško, kas sveikatos, tas gydos, tikrai Druskininkai nesiskundžia niekuo, nes kas nori, tas visada randa užsiėmimą, vien ko verta mūsų biblioteka. Renginių masė daugybė, jeigu tu nori, tu juos randi. Druskininkuose visą aplaikščiojom pačius Druskininkus ir muziejų pabuvome. Nu, tiesiog labai gražus kraštas, čia miestelis, pliažas labai fainas. Dabar turim planuose Grūto parką, šiandieną važiuosim. Norim išsinuomoti dviračius, su dviračiais aplankyti daugiau biškelių visus tuos. Raigardo slėnį tai esam planuose. Į Druskininkus, taip. Be galo švarus, gražus ir jaukus ir viskas vietoje. Galima ir be mašinų čia daug kur apžiūrėti, apmatyti. Šiaip atvažiavom dėl to, kad girdėjau, kad geri dviračių takai Druskininkuose ir va, paspirtukų grupiai labai išgyrė, kad labai visur galima čia pasivažinėti daug. Mes norėjom dar išbandyti linų kelią, išbandėm, patiko. Druskininkuose labai daug vaikštau, nes turiu du medžioklinius šunis. Džiaugiuosi, kad aš juos turiu, nes kiekvieną dieną po tris kartus miškas, miškas ir dar kartą miškas. Kultūrinis gyvenimas, nu, šaunuoliai Druskininkų reiškia renginių organizatoriams tikrai ačiū. Ir filmai, ir Čiurlionio festivalis, taip, ir atidarymas. Ir per 10 metų galiu matyti, kaip miestas pasikeitė, taip, ir pasikeitė į gerą pusę. Šiandien kėlėmės gandolom, visai patiko pirmą kartą mes. Buvom iliuzijų kambarį su vaikais pirmą kartą taip pat. Kur šiandien dar buvome? Po miestą vačiam, prie fontano. Tai į akvaparką, aišku, visą laiką užsukam. O šiaip tai viskas patinka čia, žinokit. Tikrai yra ką veikti. Patinka pirtys, pirčių zona, vaikus kalnelis nusileidžiam, pasimaudom. Nuo mažo iki didelio galima rasti šiai dienai Druskininkus. Pramogų sferoje, labai platus spektras. Kai geras oras, labai graži aplinka, labai gražus miestelis, ir aplamai labai daug pramogų, pailsėti labai smagu. Labiausiai patinka tai ramybė tokia, nėra per daug žmonių, nėra tokio šurmulio ir didelios tokio triukšmo, ir ta ramybė tokia va. Veikti, kaip viešbučiuose, kaip apsistojate, visokie spa, visokios procedūros, viskaip, nu, poilsis, labai geras kokybiškas poilsis. Kaip nebūni čia ir kaip grįžti, pamatai, kad tikrai labai daug visko vyksta, labai daug pasikeitimo ir kiekvienais metais vis kažkas naujo atsiranda.
Nu va, važinėjom su elektriniais dviračiais, tais, važiuojam prie ežero maudys, šiaip paprastai atostogaujam. Jo, labai patinka ežerai, šiaip pasivaikščio Druskininkų alėja labai, labai patinka. Principe vien buvimas savo mieste ir kai matai, kad jisai kyla, o ne žlunga, yra jau gera mėgstamiausia veikla iš tikrųjų. Visi sutikti poilsiautojai ir miesto gyventojai džiaugiasi sutvarkytų miestų, išpuoselėta gamta ir visų poreikiams pritaikyta miesto infrastruktūra. Svečiai ir miestiečiai vieningai teigia, Druskininkai – puikus ir universalus kurortas, siūlantis pramogas ir poilsį kiekvienam.